Alkoholio vartojimo įpročiai pamažu gerėja, bet ne tiek, kiek norėtųsi, sako specialistai. Todėl didžiosios metų šventės pametus saiką dažnam virsta tikru galvos skausmu. Deja, bet turim, kaip turiu galvoj, turbūt kaip tauta, kaip bendruomenė, kaip valstybė, mūsų žmonės turi įprotį vartoti alkoholį tokiais, kaip čia pavadinti lietuviškai, angliškai vadina binge drinking, lietuviškai tai tokie kaip užgėrimai, kai vienu metu yra suvartojamas didelis kiekis. Besaikio gėrimo padarinys – lengvesnės ar sunkesnės pagirios. Žmonės blogai jaučiasi ir paskui duoda savo pažadus tradiciškai, jau daugiau niekada gyvenime ir tikrai jau kitą kartą galvosiu, bet nu, yra kaip yra. Žmonės matyt, kaip sako, čia kaip su kaina gėrimu, kad brangus būna tik pirmas bokalas ar pirma taurė, paskui žmonės galvą pameta. Mokslininkai sako, kad vieno akimirksniu pagirias palengvinsiančio vaisto nėra. Reikia ieškoti tokios formos, kuri suveiktų greitai ir efektyviai. Nes tam, kad mes pašalintume pagirių simptomus, reikia laiko. Tai manau, kad taip pat mums reikia laiko, kad surastume tą greitai veikiančią formą. Palengvinti pagirių simptomus galima natūraliomis priemonėmis. Pagirios per valandą tikrai nepraeis, tačiau naudodami gamtos sukurtas gėrybės galime patys sau padėti. Mokslininkė patarė pasidaryti putojančio gėrimo. Reikia naudoti mineralinį vandenį arba jūsų mėgstamą arbatą. Tuomet galima įspausti 2 citrinų sultis. Aš turiu jas jau paruoštas. Putojantį gėrimą galima pagardinti medumi, įdėti truputį druskos. Druska pasižymi dezinfekcinėmis savybėmis ir mažais gurkšneliais išgerti. Pagirių simptomus, pasak mokslininkės, lengvina citrusai, vitaminas C, obuolių sultys. Yra duomenų, kad labai sveika naudoti persimonus, nes jie taip pat padeda šalinti iš organizmo toksinus. Margalapių margainių žolė, kurioje yra silimarino, taip pat gali pagelbėti. Silimarinas atstato kepenų funkciją, gerina jų veiklą, todėl galima pasidaryti arbatą su margalapiais margainiais. Po švenčių mums labai dažnai sutrinka miego kokybė. Būtent paprastųjų pankolių vaisiuose yra natūralaus hormono melatonino, kuris atsakingas už miego kokybę. Lygiai taip pat šitie pankolių vaisiai gerina ir virškinimą. Sumažinti galvos skausmą ir pykinimą, pasak mokslininkės, padės imbierai. Reikėtų suvalgyti 2 šaukštelius gryno imbiero. Galima jį susimaišyti su medumi arba įsispausti citrinos ir labai puikiai šalina pykinimo simptomus. Kalbinti žmonės sako turintis ir savų pagirių simptomus mažinančių receptų. Sotus pusryčiai. Patys sočiausiai pusryčiai ir tada būna žymiai geriau. Šiek tiek raudono vyno, kad padėtų virškinimui, daugiau nieko. Netenka alkoholio naudoti. Sveikata neleidžia. Reik tiek gerti, kad neapsemtų gomurio, suprantat? Taip. Ne. Tai reik saiką turėti kažkiek. Ne taip, kad be nuomonės, kiek matai tie gerina. Mano mylimas toksikologas sako, kad tai yra bausmė už neatsakingą elgesį ir žmogus, kuris, sakykime, neapskaičiuoja gal vartojimą, jisai tiesiog apsinuodija. Itin sunkiai alkoholio apsinuodijusiems žmonėms padėti gali tik medikai, todėl per šventę žmonės įspėjami nepamesti saiko. Reporterės Loreta Mačiulienė ir Dominika Bukšaitytė.